liepsnos lyg gyvos. Veidą lietė raudoni ugnies pirštai, o akyse dar spindėjo viltis, kad kažkas ją išgirs anapus griūties. Jis laikė sparnus pintus iš smėlio ir maldų, kalbėjo su vėju lyg girdėtų seniai. Šoko nuo bokšto ne tam, kad pabėgtų, bet nesuvokė, ar šviesa iššaukė, ar pats miestas jį norėjo pasiimti. Ir pelenai plaukė per vandenis, Atlantidos aidai, kur nieks nebegrįš. Vienas sprendimas ir tu tampi šešėliu. O ar tai buvo teisinga, jau niekas nesužinos. Mažas berniukas klausėsi balsų po vandeniu. Jie šnabždėjo jam tiesa, kurie žino tik mirusieji. Jis šypsojosi mėnuliui, kurio ten nebuvo, ir paslėpė paskutinę miesto paslaptį po stiklu, kur niekas nebepasieks. Laikė žvakę, bet rankos drebėjo, šventovę pavartė ugnies burtai. Tiesa turi sudegti, kad išliktų, jis tarė, ir liepsnos pakilo, o dievai nusisuko. Bet galbūt taip jie išliko šnabždesiuose. Ir pelenai plaukė per vandenis, Atlantidos vardai, jau be balsių, be veidų. Vienas sprendimas, viskas, kas liko, ir nieks nesužinos, kas buvo, kas bus. Įgrojo paskutinę natą, kai viskas sugriuvo. Jos smuikas negeso, net kai bangos pakilo. Legenda sako, kai klausai ją per tylą, girdisi melodija, kurios niekas nekūrė. Ir pelenai neša jų vardus, kaip dūmai šnabžda per šimtmečius. Vienas sprendimas, viena akimirka, ir likimas tampa daina be pabaigos. Ar tu dar girdi?